Tu skvadai buvo. Atsargiai ten svalus ten atu. Nugalė atėjo, primės patjovė. Nežinau, kaip ten sako, bet Žemaitijoje mes sakom, sveiki atvykę į dar vieną Warzone highlight epizodą. O mums highlight epizodus, kad būtų įdomiau žiūrėti, mums aišku pristata. Čiaziuka, patys skaniausi čipsiuka. Anų parduotuvė internetinė gali išsirinkti pats kokį tik nori dėžę, ten gausi 12 pakelių. Papildoma dėžė tik 12,99. Veizėk. Aš dar turiu, nu atvirą pasakyti šitą. Da teik turi pakelių, iš ko man atsiunti. Čiaza, saka, papasako, kad jie buvo tau mėgstamiausi. Buvo mėgstamiausi, buvo atei, kad turiu jau čia. Nebėr. Tai aš tos ten 18, žinai, su... Nu tas. O šiaip, jeigu hybridė iš lengvesnių skonių, tai man labiausiai jaučiu patiko Sour Cream and Onion ir Dylan Pickles. Dylan Pickles, man atrodo, irgi jau nebėra. Ate, į skranduką ir jau. O praeitam GTA epizode mes kalbėjom, kad išrinksim 3 nugalėtojus, kuriem iš 4 eilės padovanosim po vieną dėžę. Tai jeigu norėsit sužinoti, kas laimėjo, žiūrim video iki galo ir kažkur per video mes paskelbsim nugalėtojus. O jeigu tu pirksi čiaziukų iš Čiaz.lt, panaudoji kodą GTA, gauni 15% nuolaidos pirmas 7 dienas, o po to jau 10% vis tiek išlieka. Tai čas.lt ir dabar mes važiuojam į epizodą. Čia buvo kažkas, kur aš esu? Iš jūsų? Duris atidarytos. Aš tai nesu. Pas mane yra. Gerai, vidaus gerai skaupina, visus armor. Gerai skaupina, nori aš jam parodys, kaip skaupinti reikia? Man visus armor su viena kūpa. O, kas buvo? Kas buvo? Prikelk aš varmakų iš čia. Gerai skaupina, nori aš jam parodys, kaip skaupinti reikia? What? Sakiau, kad gerai skaupina. Nu, neblogai. Mes ant judesio... Čia žiūrų buvo iš tikrųjų, malavės, jebra. You hippie, hop, hop. Пошок, лопофа. Шаудо, корявим, вискас.
vaflius. Mėlyna, ne? Downinau. What the fuck? A ne čia. Yra visiškas. Mindė tau už nugros pasižiūrė. Dauninu. Mačiau, mačiau. Krenta lavonėlis, matau. Šliošk, šliošk, nafik. Psenė, aš abudu dauninu, vieną jau abudu, pušinu. Vienas revivins ir to kitą revivins. Kaip dabar man išbėgti? Nežinau. Vops. Tas reiktą pasiėmė prie mūsų, kur buvo. Krekas. O, tai krekas. Dauninau. Krento lavonas. Tau vis tiek nenaudoji, man atrodo. Jos, priklaikas. Uuuu! Opa, biškį sustabdom nesagirdį, mes juk sakėm, kad čia ziukų diržutės nugalėtojus mes paskelbsim. O jūs žinojot, kad čia straškučiai yra pagaminti Lietuvoje, jie prie Trakų rajone, ten gimsta. Viską nuo starto iki finišo kebrytė patys padaro, yra be konservantų, be skonio stipriklių ir be gluteno. Ir didžioji dalis rūšių tinka netgi veganams. Man asmeniškai patinka žiauriai ta idėja, kad yra ne tik bulvių traškučiai, bet yra ir burukėlių, ir morkų. Jeigu jūs nenorit, galit pasiimti peką, kuris yra tik bulvinukų. Jeigu esi bulvinukas, tai pasiimt bulvinukų peką. Pažiūrėkit chaz.lt. O apie nugalėtojus, chazų hebrantai, visi po dėžę gauna šitie bičiuliai. Pam, pam, pam. Tai va, su šitais bičiuliais bus susisiekta ir jiems išsiųsta po vieną peką. O dabar lekam toliau pažiūrėti, kūno aš ten agirdį prišaudžiau. Su broliu buvom, žinai, lošėm trijos, aš, Tadis ir Mindė, mes abudu mirėm, aš ir Mindė mirėm, Tadis vienas pats laksto, Tadis sako, sako, vyra, eik, tu
Sako, įsivaizduoji, sako, game, mes jau nukalėm mėnėmis, sako, o mane du vis tiek stebi. Sako, tadį čia mes mintį tavim stebim. Sako, o, aš galvau žvaigždėjęs, sako. Bratiška, jie pati viski čia yra mindriška. Tai tu užsimutinės, bleka. Varyk, varyk, aš. Jie mane lupa, bet aš slipiuos už medžio. Pas mane artėja.